Pravieniškių pataisos namuose atviroje kolonijoje neramu. Kilus konfliktui tarp nuteistųjų ir prižiūrėtojų pranešta, kad kilo riaušės. Į pagalbą kviečiami viešo saugumo tarnybos pareigūnai. Nuteistieji nusiteikę agresyviai, ragina nepaklusti administracijai, priešintis jėga. Pranešama, kad kolonija yra apie daugiau negu 300 kalinių, 100 jų užsibarikadavo ir kelia neramumus. Netrukus prasidės pastato šturmas, mat derybos su nuteistaisiais nutrūko. Nuteistieji įniršė ir apsiginklavę medienos gabalais. Pirmąją barikadą viešojo saugumo tarnybos pareigūnams pavyko pralaužti, tačiau automobilis taip pat buvo paimtas maištaujančio kalinių. Atvažiuoja vandens patranka, ji sklaido įsisiauti į seminę, tačiau kaliniai pasiduoti taip lengvai nežada. Patekę į pataisos namų teritoriją, pareigūnai užima taktinės pozicijas ir pradeda į kampą spausti nuteistuosius. Nuteistieji į artimą kontaktą su pareigūnais stoti nedrįsta, jie išsisklaido dviem kryptimis, netrukus dalis nuteistųjų užspaudžiami į kampą. Kiti net ir matydami gausias pareigūnų pajėgas ir jų nusiteikimą vis tiek nepasiduoda ir bando priešintis. Į viešojo saugumo tarnybos vyrus lekia plytgaliai ir kiti sužeisti galintys daiktai. Dūminių užtaisų bandoma sutrikdyti pareigūnus, tačiau netrukus visi laukia esantys riaušininkai užspeidžiami į kampą. Išsisklaidžius dūmams paaiškėjo, kad keletas pareigūnų sužeisti, jiems į pagalbą atskuba tarnybos paramedikai. Šautinė žaizda! Kraujuoja! Liko paskutinis riaušininkų žydinys, ketvirtojo ir penktojo nuteistųjų būrių gyvenamosios patalpos. Netrukus išvedami ir jie, bandantys sprukti, susipažįsta su tarnybo šunimis. Į lauką išvesti nuteistieji dar kartą pasipriešina ir bando ištrūkti iš pareigūnų rankų. Netrukus dar vienas pasipriešinimo žydinys kyla pagrindinėje pataisos namų aikštėje. Pareigūnai pergrupuoja savo pajėgas ir užima pozicijas. Anot pareigūnų tikras kalinių riaušės būtų įmanoma numalšinti gerokai greičiau, jeigu būtų naudojamos tikros ašarinės dujos. Tačiau šiandien yra tik tai pratybos. Tokios dujos nenaudojamos, tad ir visas veiksmas trunka gerokai ilgiau. Šiose pratybose iš viso dalyvavo beveik 400 viešojo saugumo tarnybos pareigūnų, tačiau jie pasiskirstė vaidmenimis. Vieni gludino riaušių malšinimo taktiką, o kiti įsijautė į nuteistųjų vaidmenis. Tikrinamės save, tikriname savo elementus. Na, o po to tam ir yra jungtinės operacijos, kad po to operacijas planuot iš to, ką gauname šiandien. Išsiskaičiuojame, galėsim ateityje techniškai, greitai, sistemingai planuoti operacijas ir smūgiuoti labai greitai. Nors tokio masto riaušių Lietuvos įkalinimo įstaigose nepasitaiko, tačiau konfliktų karts nuo karto kyla. O pratybų metu ne tik gludinamos pareigūnų taktikos, bet ir pasunčiama psichologinė žinutė nuteistiesiems, kad jie žinotų, koks atsakas jų gali laukti. Būna agresija kyla ir prieš administraciją arba tarp pačių nuteistųjų. Pernai šalyje iš viso kalėjo 750 asmenų. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Pravieniškės.